Sakau jums, aš nežinau jokio kito šaltinio, tik šį šaltinį. Jis mane nuplovė, kai buvau nešvarus. Jis mane išlaiko švarų, nes aš noriu gyventi prie pat jo, gerti šį šviežią vandenį, kuris pripildo mano sielą džiaugsmu. Aš galiu būti labai nusiminęs ir jaustis, kad vos galiu eiti toliau, dar vieną ratą, nebegaliu eiti niekur kitur. Tada aš galiu atsiklaupti ir pirštu nurodyti pažadą ir pasakyti: Viešpatie Dieve, tu esi mano stiprybė, tu esi mano pasitenkinimas, tu esi mano viskas. Aš galiu pradėti jausti, kaip kažkas pradeda veržtis iš mano vidaus. Aš išeinu iš tos ankstesnės būsenos. Kai man suėjo 50 metų, aš atsibundu ryte, žinote, kaip tai yra. Vos gali iškelti vieną koją iš lovos. Tai bent, vos gali tai padaryti ir kažkas pasibeldžia į duris arba bilis praneša man, kad yra skubus atvejis, kad turiu kažkur nuvykti ir aš susimastau, kaip aš tai padarysiu, pabandau iškelti vieną koją. Aš pradedu galvoti: tu esi šaltinis, pripildytas man reikiamas jėgos, amen, mano stiprybė ir pagalba ateina iš Viešpaties. Tu esi mano artezinis šaltinis, tu esi mano jaunystė. Tie, kurie laukia Viešpaties, atgaus jėgas. Jie pakils sparnais kaip erelis, jie bėgs ir nepavargs, jie žengs ir nenusilps. Viešpatie Dieve, tai yra mano pareiga eiti. Aš pašauktas pareigos postui. Ir pirmiausia, ką pastebiu, kažkas pradeda tarsi gurguliuoti manyje. Kažkuria diena mažame miestelėje aš turėjau susirinkimą čia Topekoje, Kanzase. Ten buvo jaunuolis, jaunas pamokslininkas, vienas iš mano pirmųjų rėmėjų. Brolis Rojus, sėdintis čia, prisimena tą vietą. Toje didelėje vietoje šis tarnautojas buvo po stogu ar kažkur, kur šoninė siena griūdama jį prislėgė. Jaunuoliui grėsė mirtis, jo kepenys pratrūko, jo blužnis buvo išspausta iš savo vietos. Tonos užgriuvo ant jo. Aš sėdėjau prie pusryčių stalo ir bendravau su žmona. Aš pasakiau: žmona, žinai, jeigu Jėzus būtų čia, ar žinai, ką jis padarytų? Aš pasakiau, kai tas jaunuolis mane parėmė, sakydamas: aš tikiu tuo žodžiu. Jis parėmė Kristų. Ir aš pasakiau: jis pateko į velnio pinklės. Aš pasakiau: jeigu Jėzus būtų čia, jis uždėtų savo šventas rankas ant jo. Tas jaunuolis pasveiktų. Man nesvarbu, kad jo kepenys yra pratrūkusios, jis pasveiktų, nes Jėzus ateitų ten žinodamas tiksliai, kas jis yra. Jis žinojo savo pašaukimą, raštai buvo teisūs, patvirtindami jame, kad jis žinojo, kas jis yra, ir ne be jokio abejonės šešėlio jis uždėtų ant jo rankas ir pasakytų: sūnau, būk sveikas, ir išeitų iš ten. Ir aš pasakiau: tada pragare neužtektų velnių, kad nužudytų tą jaunuolį. Aš pasakiau: jis pasveiktų, bet aš pasakiau: supranti, brangioji, jis buvo Jėzus, šventosios Dievo rankos. Aš pasakiau: o aš esu nusidėjėlis, aš gimiau per lytinį aktą, mano tėvas ir motina gimė nusidėjėliais. Ir aš esu niekam tikęs niekas. Ir aš pasakiau: bet žinai ką, jei Viešpas man parodytų regėjimą ir pasiųstų mane ten, tada viskas būtų kitaip. Aš pasakiau: aš nueičiau ir uždėčiau ant jo rankas ir jis pakiltų iš lovos, jeigu jis man parodytų regėjimą. Tada aš susimąsčiau. Galiausiai, net jei pamatyčiau regėjimą, kas tai būtų? Juk tai būtų tos pačios purvinos rankos uždėtos ant jo. Tas pats žmogus pasimelstų už jį, tos pačios purvinos rankos. Tada aš pradėjau galvoti: aš esu jo atstovas, todėl Dievas nemato manęs. To teisėjo kraujas yra ten aukštai, ant aukuro. Jis užtarė mane. Jis yra mano pakankamumas. Jis yra mano malda. Jis yra mano gyvenimas. Ir aš pasakiau: vienintelis dalykas, kuris priverstų mane su tikėjimu uždėti rankas ant jo, yra tai, kad aš būčiau patikėjęs regėjimu, bet ir be regėjimo tas pats tikėjimas paskatintų padaryti tą patį. Todėl aš galiu laikyti save niekuo, o jį laikyti savo visku viskame. Jis yra mano gyvenimas, jis yra mano įgaliotojas. Manęs nesiuntė jokia denominacija, mane siuntė jis. Aleliuja, aš einu jo vardu, aš uždėsiu ant jo rankas. Aš nuėjau ten ir uždėjau rankas ant to jaunuolio ir tą patį vakarą jis pasirodė susirinkime visiškai sveikas. Amen. O taip, jis yra tas šaltinis. Aš nežinau jokio kito šaltinio, nieko tik Jėzaus kraują. Aš esu susmirdėlis, atsimetėlis. Kiekvienas iš mūsų toks yra, bet Dievo akyse mes esame tobuli. Būkite tobuli, kaip jūsų tėvas danguje yra tobulas. Kaip jūs galite būti tokie? Nes ten mus atstovauja tobulasis. Šis šaltinis yra ten kiekvieną dieną šviežias. Ne koks nors užsistovėjęs, bet šviežias kiekvieną dieną, kuris nuplauna visas mano nuodėmes. Jis yra šis šaltinis. Dabar pabaigai galėčiau pasakyti štai, kad viskas, kas skiriasi nuo to, yra sudaužyti rezervuarai ir galiausiai iš jų išsilies viskas, ką į juos įliejote. Jeigu jūs visą savo viltį, visą savo laiką ir viskas sudedate į vieną iš tokių užsistovėjusių rezervuarų. Jėzus pasakė, kad tai buvo užsistovėję rezervuarai. Dievas pasakė, jie yra sudaužyti ir iš jų išsilies viskas, ką į juos įliesite. Jūs daugiau negalite eiti toliau su jais, nes jie išsilies. Nes jis yra vienintelis kelias į tiesą, į gyvenimą ir į amžiną džiaugsmą ir amžiną ramybę. Jis yra tas vienintelis ir vienintelis kelias į tai. O,
Tai bent neišsenkantis gyvenimo šaltinis yra Jėzus Kristus. Kodėl? O kas jis yra? Žodis. Toks pats. Žodis, gyvenimas, šaltinis, tas pats vakar, šiandien ir per amžius. Tikram tikinčiajam jis yra didžiausias jo džiaugsmas, jo svarbiausias gyvenimas. Ir jo didžiausias pasitenkinimas yra Kristuje. Nereikia pumpuoti, traukti, prisijungti, semti. Reikia tiesiog tikėti ir ilsėtis. Štai kas jis yra tikintiesiems.